Sveiki, aš Liutauras iš Lietuvos, esu mados dizaineris. Taip, šitą kliniką žinau, nes Lietuvoje garsus influenceris taip pat lankėsi šitoj klinikoj ir domėjausi apie ją. Konsultacija baigėsi, einam ruoštis operacijai, kiek žinau, nuskus plaukus ir gale juos nudažys, kad mano žili plaukai kažkaip matytųsi prie kažkokio apšvietimo. Paskui papasakosiu daugiau. Nu ką, viską pasitikrinom, kraują, spaudimą, širdį, nudažint plaukus ir dabar einam į operacinę ir laukia didis momentas. Praėjo operacija, viskas kaip ir sklandžiai, baimės daugiau buvo negu viskas įvyko. Dabar gavau puikų rinkinį priežiūrai, vaistai, pagalvė, kaip miegoti, kaip viskas, kad neskaudėtų. O dabar ką, laukiu vairuotojo, važiuosiu į viešbutį ilsėtis, tai yra labai svarbu. O rytoj vėl susitiksim klinikoje, parodys, kaip išsiplauti galvą, kaip prižiūrėti visas likusias 10 dienų. Plaukai visada buvo madoje ir nėra buvę tokio laikotarpio, kad tipo madoje yra būt be plaukų. Nu, nebent tai yra kažkoks judėjimas ar kažkas, bet gražūs plaukai visada yra madoje ir ar jie yra prisodinti, ar jie priauginti, svarbu, kad jie tiesiog būtų. Tai aš ir pradžioje sakiau, kad visokių plaukų turėjęs, tik tai neturėjęs kirpimų su ilgom grifkom, taip toliau, dėl to, kad tiesiog pas mane jų nebuvo. Manau, kad tikrai pasikeis mano šukuosena po šios transplantacijos plaukų.